Tai aš esu Lukas, įmonėje mūsų dirbu marketingo projektų vadovu. Vienas įdomiausių dalykų mano darbe tai yra bendravimas su užsienio partneriais. Jie dirba pagal savo skirtingą specifiką ir tai yra labai įdomu, nes turiu galimybę susipažinti su tomis rinkomis individualiai. Na ir mano ryšys su partneriais yra toks, kad aš tiesiog jiems siunčiu visą marketinginę medžiagą, planuoju demonstracinių automobilių pristatymus, na ir taip pat palaikau ryšį su vietiniais media kanalais. Ir na, tai leidžia pristatyti tą produktą vietinėse rinkose efektyviau, kai komunikuoja aišku vietinis partneris. Parodos mums yra vienas svarbiausių dalykų, kaip mes pristatome savo produktus. Pavyzdžiui, tokios parodos kaip Bus World ar Bus to Bus. Ten susirenka iš esmės visi pagrindiniai šios rinkos žaidėjai, vyksta įvairi komunikacija tiek su tiksliniais klientais, tiek su konkurentais ir visais interesantais. Na ir šiais metais planuojamas rekordinis skaičius parodų, 4 savarankiškai numatytos mums dalyvauti, na ir keletas tokių vietinių, pristatysime mūsų naujuosius elektrinius autobusus, nekantraujam sulaukti end userių feedbacko. Na ir šiek tiek apie verslo plėtrą. Mėgstu labai šią sritį iš esmės, nes tai paidama nagrinėti skirtingas rinkas, jas analizuoti, lyginti, kadangi mėgstu darbą su skaičiais, mėgstu visokias analitinės įžvalgas, tai atlieku įmonėje taip pat ir rinkodaros procesus, tiriu įvairias rinkas, kaip joje yra parduodami nauji autobusai, na, jie įsiskaidau tam tikrus segmentus ir tada pasidarau bendrą vaizdą, aišku, koks yra Europoje, koks yra mūsų tikslinėse rinkose, tai yra labai įdomus dalykas, nes galima pamatyti, kokioje pozicijoje rinkoje esame mes, kaip Altas Auto. Taip pat verslo plėtros procesai apima ir bendravimas su naujais partneriais. Šitas dalykas man iš esmės labiausiai patinka, nes visada sutinku kažkokį vat naują žmogų ir įdomu, kaip jisai žvelgia būtent į tos pačius dalykus, su kuriais dirba mes. Tada mesgame tą dialogą su juo, tariamės, derimės. Na ir labai nuostabus jausmas iš tikrųjų, kai viskas galų gale pavyksta, kai susitarėme dirbti kartu, na iš tikrųjų tai nėra lengvas kelias, bet kai viskas pavyksta ir galime pamatyti tą darbo vaisių, tai iš tikrųjų yra nuostabus jausmas. Tai dar vienas dalykas, kuris pastaruoju metu buvo mums labai aktualus, tai naujų produktų vedimas į rinką. Na, ne paslaptis, kad tai yra elektriniai mūsų autobusai. Ir tas procesas iš tikrųjų prasidėjo labai anksti. Aš pamenu praeitais metais pavasarį atsirado mūsų pirmieji prototipai dar iki tol. Visus metus mes juos kūrėme. Ir reikėjo labai daug įdirbio darbo sukurti visą medžiagą. Man kaip marketingistui iš tikrųjų atiteko labai įdomi atsakomybė, tai tarpininkavimas tarp inžinierių ir pardavimo vadybininkų. Ir man reikėjo na, realiai labai gerai susipažinti su produktu, kad tą medžiagą pateikti apie elektrinius autobusus. Tai man buvo kažkas nauja, nes nesu labai prieš tai susidūrę su elektrinėmis transporto priemonėmis, na, bet man kadangi labai patinka inžinierija, aš tiesiog įsigilinau jų specifikacijas, tiek nesaibės, iš to padariau brošiūras, na ir pristačiau vadybininkams, taip pat išplatinau partneriams, na ir tas produktas žinojimas iš tikrųjų labai padeda on a daily basis, kaip sakoma, nes viskas dabar pas mus susiję su tais elektriniais autobusais, tai realiai puiki patirtis, na ir mes nestabdom, važiuojam toliau, kuriam naujas idėjas tais elektriniais autobusais, dabar artimiausias projektas yra parodos, na ir žiūrėsime, išgirsime iš rinkos žodį ir žinosime, kokie kryptim judėti toliau.